nu, radio šou nebuvo pats blogiausias, reiškia, komedijos variantas šitoj šaly. Skundė gražuliai, jie ten darė preso konferenciją. Supranti, ir leidžia tą brodį. Sėdė ten tas puteikis, sėdė tas gražuliai, leidžia brodį. Tas brodis keikėsi su vyną pilsto. Kai man širdutė labai suskauda Lietuvos, tai eisiu į prezidentus. Jau leido! Eik tu savo, gal aš... turi 39, gali pokštelti dabar. Ačiū, kad leidot! Mes nežinojom. Atsiprašau, man priepris buvo. Tai gerai uždirbi, ar ne? Iš tavo dabartinės veiklos. Aš gyvenime taip gerai negyvenau. Sveiki. Šiandieną redakcijoje svečiuose yra Algis Ramanauskas Greitai. Ir kai garbė jį pristatyti teko man, tai jinai teko dėl to, kad niekas nežino, kaip jį iš tikrųjų pristatyti. Kaip tu pats save vadini? Aš esu šitas filantropas. Ne, aš esu, šiuo atveju dabar aš esu turinio kūrėjas, kaip tai banaliai beskambėtų. Jo, internete. Ar tu save laikai komiku? Deja, taip. Kodėl deja? Tai pagal faktą, aš esu komikas dėl to, kad aš kuriu komediją. Kitas klausimas, koks aš blogas ar geras komikas ar tame tarp to ir to. Tai aš manyčiau, kad aš nesu pas blogiausias komikas pasaulyje. Ir jau tikrai Lietuvoje. Viena, man atrodo, iš tavo raiškos būdų, bent jau stebint tavo veiklą, atrodo, kad yra Facebookas. Mhm. Ir man atrodo, kad tu turi tokį, kiek mes esam kalbėję, įdomų santykį su Facebooku. Gal tu gali papasakoti, kiek tu žmonių esi užblokavęs Facebook'e ir kodėl? Facebook'ą, matai, aš visada pabrėždau, kad aš laikau labai rimtų dalykų žmonijos raidos šitom etape istorijos. Ir sakydamas Facebook'as, aš turiu minį social media. Plačiaja, jo, bet kuri socialinė medija. Tai yra nežmoniškai paveikiantis faktorius. Ir aš ne kartą pasakoju apie tą istoriją apie kruizinį laivą, kur sluoksniai visuomenės nuo elito iki banditų. Ir tai, kas per vidurį ir savęs nematydavo vieni kitų, dabar pradeda matyti ir mes matom, kiek daug negerų žmonių šalia mūsų, nes mes jau anksčiau nematydavom, dabar mes jas matom, jie deda savo filmukus į TikTokus, ten su tais keiksmais, baisiais ir panašiai. Tai Facebookas yra labai rimta, socinklai yra labai rimtas dalykas ir aš pats buvau konservatyvus, būdamas iš prigimties, aš jį nustuminėjau. Jisgi atsirado kokiais 7-ais, jau pirmieji atsirado. Tada, lietuviškas dar fraipas, berods, buvo. Tada aš Facebook'e susikūriau, kai mes sako anketą, iš tikrųjų, anketą tu pildai, kai susikūri savo paskirą. Tai paskirą nėra anketą, tai aš susikūriu, bet nenaudoju. Ir kokiais tik tai 90-ais aš jau pradėjau aktyviai naudot. Aš pamačiau, kokia jėga tai yra. Ir taip pat pamačiau, kiek daug norinčių žmonių su manim bendrauti per Facebook'ą. Ir su mano tą savęs nedavertinimo kompleksų, kurį aš turėjau ir iki šiol kažkiek turiu. Man buvo keista pamatyti, kad labai nemaža dalis žmonių dar mane atsimena ir nori su manim ten draugauti ir taip toliau. Kiek aš esu užbanęs, aš neskaičiuoju, nes aš dabar jau neįmanoma suskaičiuoti. Kai paspaudi metu į tą bent, reiškia, listą, tai jis pakimba. Nu rimtai, jis pakimba. Jau nieko nebegali padaryti. Jo nesidaro tiesiog, bet dar tada, kai jie atidarinėdavo prieš porą metų, tai ten buvo kažkas apie 10 tūkstančių žmonių. Tai, bet čia, žinai, kartais toksai naušanas, kad tu čia toks, čia durnas, kad tai banini. Ne, aš nebūtinai baniu visus, kurie mane slojo. Aš pamatau, kad nors kas man nepatinka, na, aš užbaniu irgi. Ir žmonės pervertina mano bloko reikšmę. Čiagi nėra taip, kad tu apreikiai žmogo, čiagi nėra taip, kad uždarėjo banko sąskaitų. Pareikia, kad jo nematytum. Na, tai viskas. Ir dabar kartais žmonės, jauni žmonės, nu dabar jau jie irgi sensta, man kartais susisiekia su manim per kitus, nu, pavyzdžiui, per mano Patreoną sako, nu, aš ten matyt kažką netaip leptėliau, jūs mane užbanijot, aš buvau jaunas durnas, galėčiau jūs vėl matyti. Tai aš sakau, dabar tai įmanoma tik tai vienu būdu, kai mūsų bendras draugas sukuria čatą su manim, su juo ir su tavim, kuris nori būti atbanintas. Ir tik tada aš jį pamatau tą žmogų ir tada aš galiu paspausti ant vietoj čatą, tiesiog atbanint messenger. Tai baigiant tą temą, tai, arba tęsiant tą temą, tai socialtinklai yra didžiulės galimybės, didžiulė atsakomybė. Mes matom, kiek yra mūsų draugų, mums žinomų žmonių, kiek yra paslydę ant Facebook'o. Ar tai būtų girti postai, ar tai būtų, kurie vado ištrinami, ar tai būtų kas nors paaiškėja per socialtinklus.
girtas vairavimas, pavyzdžiui, ir panašiai. Tai čia yra labai didelės galimybės ir didelė atsakomybė, todėl reikia tą žiūrėti labai rimtai. Šiaip įdomus dalykas, aš atsiprašau, įdomus dalykas, jūs sakot, arba galiu sakyti tu. Žinoma. Gerai. Tu sakai, kad blokas žmonės pervertina, kad tai nėra toks baisus dalykas iš esmės. Jo. Šiaip labai įdomi mintis, nes man atrodo visą laiką, bent jau aš kaip kažkaip įsivaizdavau iki šios akimirkos, nu jų blokas yra ta jau, žinai, didžiausia sankcija. Jo, iš esmės yra didžiausia sankcija. Už ką tu blokuoji žmonės, jeigu tai tiesiog... Nu, pavyzdžiui, kas tau gali sakyti, pamatai kažką, ir, nes 30% iš šios laidos vedėjų yra užblokuoti. 30%? Tai, aš. O ką šiandien užblokavai? Šiandien aš nieko neužblokuoju, aš jau seniai pats to nedarau, aš samdau iš Graikijos darbuotoją socialinę. Tu patikėjai. Ne, čia atradom, tikrai čia jau. Ne, dažniausiai aš nežinau už ką, aš nesakau už ką. Taip. Aš vartoju kitą savo, kodėl aš užblokavau. Mhm. Tai jeigu aš tave kada nors esu užblokavęs, tai greičiausia tu arba leptelėjai ką nors, kas man nepatiko, taip. Arba leptelėjai su agresija ant manęs, arba nebūtinai su agresija ant manęs. Pavyzdžiui, jeigu tu parašai kur nors, kad nu, jau tie palestiniečiai, tai žydai tikrai neteisūs. Tai tikėtina, kad aš tai užbaninsiu, net kad nematyčiau tave. Arba gal tu palaikinai ką nors, kokią nors padugnė ant manęs lojo, heiteris, pamačiau ten, tarkim, laiką. Nes šitą reikia ravėti. Daržą, supranti. Šitą ekosistemą reikia laikyti švarę, dėl ko pas mane, pavyzdžiui, po mano temam Facebook'e, tu nu, paprastai nerandi ten būrio, žinai, ir armijos padugnių, kurie ten loja. Nes jie gerai išravėti yra nuo anksčiau. Ir iš esmės... Aš jau turiu minyti tavęs, kad aš nežinau, dėl ko aš tai. Nes man mes esam, bent jau, kiek aš prisimenu, taip. Tai tik tai vieną turėjo interakciją taip. Ir nebaigėsi tavo širdelė po mano komentarų. Ir aš galvau, okei, cool, aš buvau tada gal 12-okas ir pirmo kursas, ir buvo viskas fainai, nes galvau, Algis va yra jėga, ir taip toliau. Ir tada kažkada prieš, nežinau, jau senai jau šitiesą pasakius, man atsiuntė kolegos nuorodą, aš paspaudžiau ją. Net daros. Kūnų kažkokia lėva tavo nuorodą susitvarkyk. Mm. Vėl lėva nuorodą. Nes anksčiau taip pat mes davo brokuotos nuorodas ir užblokuotas Facebook'as. Mm. Ir sako, tai tave užblokavęs turbūt bus Algis. Mm. Žiūrėk, okay. aš galiuosi sudėti jūs vieną čia. Ne, čia net ne dėl to. Man tiesiog buvo... Jis gal to nenori, tai aš nežinai. Man tiesiog buvo naširdžiai įdomu, nes man tik tai du žmonės iš viso yra užblokavę per visą istoriją. Mm. Tai aš tikrai tu ir Vytautas Šustauskas, beje. Apie mirusį. Bet Vytautas Šustauskas, aš suprantu, nes aš jam visą laiką, dar kai būdavau, vienas galvodavau, kad būdavo jokinga, kai jis rašydavo savo postus dėl to, kad jis skelbdavo revoliucijas, aš jam rašydavau, nes galvodavau, kad aš žiauriai satyrą gerai užsiemu, tai rašydavau pirmin Vytautai. Na, ir neteidavau į tuos mitingus ir jis dėl to supyko. Jis dėl to ir numerį, žinai. Okay, tai. Jeigu labai norėsi, tai... Gerai. Tai tu pasakyk. Nu, gerai, išsprendom. Šitą išsprendom, ką dar turim išspręsti. Ar viešoje erdvėje, taip pat ir Facebook'e, mes matom Algį Ramanauską kaip personažą? Ar tai yra tiesiog Algis Ramanauskas kaip asmenybė? Nu, tai priklauso nuo to, ką tu matai, ką aš parašiau, ar ką aš papausinau. Jeigu aš parašiau kažką... Kad tokį vizdu, kad čia aš parašiau. Reiškia, čia aš parašiau. Jeigu tu matai, kad... Tai iš Graikijos, reiškia, kažkas parašiau. Tu matai, aš čia aną dieną prabūdęs linksmas buvau savaitgalį kažkaip žiūrėjau. Man metą Facebook'as nekilnojimo turto, tai įkyrė reklamą, nes aš kažkada turėjau durnumą paspausti. Man dabar metą. Žiūrėjau, ten toks 6500 kažkos kambarys bendrabučio tipo. Tu ten, kur baisu, kur tu pamatai... Mačiau, psichosomatiškai tau smarvę, reiškia, bendrabučio, tu baisių bendrų virtų. Ir aš jį įdėjau ir su klaidom parašiau, kad čia parduodamas arba išnuomojamas. Nu, tai aišku, kad aš ten jau durnevau, nu, tai akivaizdu. Ir labai daug mesgi naudojam. Šis Facebook'as man dabar yra, jeigu anksčiau tai buvo momentinių ten nuotaikų išryškimo vieta, tai visų pirma sulika tuo visiškai neadekvačiu metos baninimu, kai tu prašai, kad rusai yra fašistai, tai gali užbaninti. Tai su šituo apmažėjo tas dalykas, o taip pat apmažėjo dėl to, kad padaugėjo Facebook'o ir kitus tinklų išnaudojamas savo turinio reklamai, teaseriams. Tai aš ten pasireikšti Facebook'e tiesiog net kartais nėra laiko ir kito užsimyti. O tu pats už ką esi gavęs blokų iš Facebook'o be ruso fašistų kokią nors ir panašiai? Turmiai, kai mane užbaina ten pradžiai dienai, po to trim, po to mėnesį šitą turim. Dauguma atvejų tikrai buvo už nieką, kaip daugumai mūsų. Tai tiesiog vieną kartą aš perpostinau
jo nuomo Blue Yellow video, kur metama fragas iš drono. Bet tai nebuvo, pagal metos standartus, nebuvo tas žiaurus vaizdas, ten buvo užblūrinti ir panašiai. Tiesiog priskundė, tu žinai kaip veikia. Ta šunauja, jinai dirba. Mhm. Jie skundžia, ten meta gauna 10 skundų ant tavo vieno posto. Jie pirmą banina, po to žiūri. Jie po to, tu ten kažkas robotas, matyt galvoja, kad jeigu tiek daug gavai, tai reiškia kažkas yra. Ir aš esu užbanitas už teisybę, pagal metos standartus, kaip pasikaršęs čia anksčiau, ten lepteli, žinai, ką nors. Bet vėliau, nu, tai tu darai išvadas ten, ir jau nesėdi girtas prie Facebook'o, kaip kažkada 2010 metais, kai jis atsirado ir ten realiai lodavo kaip durnius. Mes visi praėję tą stadiją esam ir matau iš tavęs, tai tu pirmiausia ją praėjai. Tai dabar tu to nedarai, nes neapsimoka ir ne tas amžius, žinai. Tai pastaruo metu absoliučiai už nieką. Nu, pavyzdžiui, buvo nuotrauka. Labai geras pavyzdys, jūs galėsit pailiustruoti, aš atsiųsiu. Nuotrauka, ten yra moteris, nu, akivaizdžiai Rusija, ir jos du maži vaikai. Ir jie su rusų fašistinė, tą, reiškia, simbolika, koloratkas, pilotas, nu, militaristinė, karą propaguojantį tuftelę, čia jau po invazijos pradžios. Ir ten buvo parašyta mama ir dvi lados. Aš radau tą memą ir aš jį perpasinau ir parašiau mama ir lados, kadangi pas mus jaunimas dar nelabai žinot, parašiau dviejų žiguliai, lyg tai jaunimas tą žinot. Ir užbanijo. Bet užbanijo už kažkokį tai, už bulinimą ar harasmentą kažkas to. Bet čia tikrai turėjo jau tave už reportinti daug ką. Ja. Bet suprantai, tarsime, jeigu tai buvo badaro, taip sakant, tai reali moteris ir jos ten veidas ir vaikų ten, žinai. Bet tai čia ne Lietuvos piliečiai yra. Ir ten buvo, nu, pagal bendrą supratimą, tai buvo antikarinė pastanga. Nes ta moteris su savo vaikais, kurios augina kaip rusų fašistus, jie yra tie, kurios tu postiniai rašai, kai tai mama ir du žiguliai dvei. Ir vat už tą užbanio. Ir panašiai. O esi nukentėjęs nuo metos administracijos, turbūt reiktų sakyti, arba nuo metos politikos, už savo kovą su vatnikais? Be abejo, tai tu... Bet tų banų turiu galvoje kažkaip kitaip dar. Ne, tai tik banais, aš nieko kito nesu patyręs. Ta prasme, kad uždarytų mano profilį, ne, to nėra buvę, bet aišku, grasinimai jie ateidavo. Čia pikas viso to prasidėjo kokiais 15-16 metais. Ten buvo žiauriai šluojama. Tai ir kai tu, reiškia, į metus tu 3 ar 4 mėnesius praleidi blokę, ir kai tu vėl blokuoja, vėlgi, nu, iš esmės ne už ką, tai tau vis ten pagrasina, kad dar toksai, tai jūsų akauntas bus terminuotas visam laikui. Bet iki to kažkaip nedėjo. Tu tampi mega atsargus. Tu jau pasirį kiekvieną žodį, ar čia gali trigerinti. Žinai. Tai, ja. O kaip žmonėm, kurie, vat, pavyzdžiui, nemato tavo turinio, kaip aš, kaip tu, kaip tu kovoji su vatnikais? Tavo ta kova, sako, bet tu blokuotas buvai nekartą piliu. Kaip tai atrodo? Nu, matai, aš dabar, kad aš... Kitam lygmenį jau. Tai, nu, šiaip tai jo, ne, taip, kad aš kovočiau, ten sekčiau, ką, daryčiau tai, ką daro, pavyzdžiui, mūsų elfai garbėjams, tai aš to nedarau, nes aš tiesiog neturiu laiko. Objektyviai neturiu laiko, bet to aš manau, kad aš nelieku skolingas, aš kituose laukuose aš sukaupu tą atkompensuoju. Tai prasme, mano turinys, kurį aš kuriu, jis yra, jeigu taip grubiai, jis turi labai didelį antivatinį komponentą, tai aš kaip atsipirgau, aš tiesiog neturiu laiko ten. Aš kartais solidariai padarau ką nors, kai kas nors ten padaro tą call to arms ir tu ten raportuoji ką nors visišką atmaroską, kuris čia gyvena. Ar tavo požiūrė apskritai yra įmanoma efektyviai su jais kovoti ir raportuojant pasiekti kažko? Įmanoma, bet jeigu mes dabar pereinam prie natūralaus klausimo apie Lietuvos teisėjas saugą, tai situacija yra labai liūdna. Čia Dainius Žalimas labai nemažai yra prisidėjęs, kad situacija būtų išgirsta kaip labai liūdna, nes mes turim tiesiog baudžiančio arba geriau bausmės kodekso straipsnius, kurie yra pažeidžiami mūsų vietos vatos ir policija nedaro nieko. Kodėl jie nedaro nieko, aš nežinau. Aš suprantu, kad policijos trūkumas yra Vilniuje. Mes turim ten 300 ar 400 trūkumo. Dabar yra labai dramatiški skaičiai. Taip. Bet kodėl tada VRM'as ar valdančioji koalicija, ar ta pati policija neinicijuoja, nepopuliarina policijos rėmėjo instituto, juk toks yra? Yra. Nu, būtent. Čia kaip policijos šauliai iš esmės palyginimas būtų. Ir to nėra. Ir aš, pavyzdžiui, Facebook'e
prasidėjo invazija, buvo uždaryti tie puslapiai, kurie skleidžia karo propagandą, ten tie marginaliniai, ten ekspertai EU, man atrodo, reikia patogu. Kažkas iš to. Jo, ekspertai EU, jie ten dar, bet kažkas iš tų jau visai, kur jau, jau rusiški, žinai. Jūs uždarė, po kiek laiko jie atsidaro? Jie randa landų. Ir aš Facebook'e policijos kažkoks paustas buvo, ir aš kaip komentarą parašiau, va toks adresas vėl atsigavo, tai gal ką nors darykit. Tada policijos administratorius man to rašė, mes negavom žurnalistų etikos inspektoriaus tarnybos maždaug parėdimo, kad tą reikia daryti. Sakau, palau, tai kur leadership'as, tu esi faras, tu eini gatve, tu esi faras, tu matai, kad televizorių neša iš pirmo aukšto, koks nors stilizuotas, reiškia. Tai nėra pareiškimo. Nėra pareiškimo. Tu turi sulaukti televizorių netekusių asmenų, nukentėjusių nuo ilgą piršių inspektoriaus tarnybos pareiškimo. Ir įrodymo, kad tas televizorius buvo jo taip pat. Jo, arba tu, reiškia, važiuoja per raudoną, visi kaip tam multikė, galima, negalima. Tai galima, visi per raudoną važiuoja. Tu eini faras gatve su gražia farė, su poniteilų farė, jūs turit naują mašiną. Ai, tegul jie važiuoja per raudoną. Mes su Faridu važiuosim kur nors į saulėtiškį miškelį laižiaką mes. Nu, aš taip įsivaizduoju, kad Farai taip daro. Aš taip daryčiau. Bet aš prieš tai užkardyčiau tuos, kurie važiuoja per raudoną šviesą. Aš nelaukčiau važiuojančių per žalę šviesą inspektoriaus tarnybos parėdimo, kad negalima važiuoti per raudoną. Ir aš tada sakau, tai gaudysim tada juos. Baisu. Tai, bet mes taip nukrypom nuo tavo klausimo. Tai, reikia dirbti, reikia daryti, reikia juos persekat, bet kuri visuomenė, čia Lietuva neišimtis, mes esam labai reaktyvi visuomenė, ta prasme, proaktyvumo aš nematau jokio, čia tas rusiškas posakis, kol per kūnas netrenks mužikas nepersižegnos, tai mes tą turim čia. Bet tu turi patirties ir kad tave duoda į teismą tie, apie kuriuos mes kalbam, jeigu aš nieko nepasakau. Štukia Bortkevič, tai čia vienintelis vatnikas, jeigu neskaičiuosim, kad Statkevičius yra vatnikas, mano vertinimas yra vatnikas, gal aš klystu, bet mano vertinimas yra tikras vatnikas, bet jis mane buvo padavęs ne dėl politinių dalykų, ten kita kalba, bet kitaip sakant, ne dėl mano kovos prieš vatnikus, bet yra tokia Žana Bortkevič, su kuria mes dabar labai jokingai teisame. Tai jinai yra vatnikė, ten yra tikra vatnikė. Ten... Taip, gali daugiau. Ja, būtų įdomu, kas yra Žana Bortkevič ir kodėl. Nu, yra tokia Žana Bortkevič. Once upon a time buvo tokia viena Žana Bortkevič. Ji yra pedagogė. Ir viena mano draugė, irgi pedagogė, puikiai lietuvių kalbos mokytoja, Jolanta Bizaitė, ją, aš ją įgarsinu, nes jinai jau spaudoje pramirgėjo toj bylą. Ji prasidėjo invaziją ir tą Bortkevič, jų viešame susirašinėjime Facebook'o sienoje su kažkokia mokytoja, kažkokia dar mokytoja, ir tą Bortkevič ir jų mokytoja, ir ten tą Jolanta irgi buvo, ir tą Bortkevič pasipiktino, kad viena iš tų mokytojų užsidėjo Ukrainos vėliavą. Ir ten žodis po žodžio, paustas po pausto, tą Bortkevič loja ant tų žmonių. Taip, Ir stumia tą rusofašistinę naratyvą. Ir ten yra, ir jinai tiek naivi, kad jinai nesupranta, kad šiais laikais tas skaitmeninių pėdsakų jos to veikimo yra, kaip rusai sako, hodžopo ieš. Aš žinot, ką tai reiškia. Kas žino, kas tai reiškia, hodžopo ieš. Tai technika visada yra geriau negu produceriai. Aš žinau, kad žinai. tai yra pilna tų skrinšotų, kur jinai... Tai gal pasakom, ką reiškia, ne? Ne, negalima. Tai ji ne tik pažeidžia, kaip aš įsivaizduoju, pedagogo etiką. Jinai netempia ant pedagogo, nes ji pati savo rusų kalba, gimtaja turbūt, rašo su klaidom. Tai tegul lotiniškai jis rašymenė, bet su klaidom. Jinai ten punktacija pas jas jaubinga kaip pasenę, ta prasme, po kablelio nededa tarpo, žinai, nu, visas tas buketas, žinai. Ir, pažiūrėjai, loda man tų normalių žmonių, rašo nišėbrotką, Nes šebrotka tai toks, nu, ubago variacija. Mhm. Tai rusų kalboje šie yra. Tai lietuviškai tu malonė gražiai, ni še čia brotka. Tai nerašo ni čia brotka. Čia kaip kaimai sako, tusovčikas. Tos iš tikrųjų tusovščikas yra. Čia tas pats. Ir ta boba dar yra ir dar Lenko nacistė, Želigovskio razlyva. Nes jinai ne viena, du minimum kartus yra parašiusi viešai, tai ten loja tuose komentaruose, ten vaikai turbūt mato, jinai viešai yra parašiusi, Vilnius yra Lenkų žemė, tu važiuok į savo Kauną. Čia tau tai parašė? Ne, kitiems. Ai, ja.
O ką tu jai padarai, kodėl jai padavė tave į teismą? Aš jai padariau, aš nusipirkau tokį vamzdelį žarną. Pragražiau jos tualetę skilutę ir prakišau tą vamzdį. Tai paskambino tam savo metu paskiros tvarkytojų iš Graikijos. Na, aš ją tiesiog paviešinau, aš padariau postą apie tai, kad tokia ir tokia yra ir gana mandagiai. Aš gana mandagiai, tai čia kaip atrodo? Aš neparašiau, kad tai yra padugnė ar kažkas, ne, nu, toliai nematė. Aš parašiau pagal faktą, kad tai ruso fašistė. Ir jinai yra ruso fašistė. Par excellence. Pagal apibrėžimą, kurį, pavyzdžiui, Ukrainos rada yra institucializavusi rašizmo savoką. Tai tokie dalykai yra jau pagal faktą. Ir parašiau, kad jį dėstų vaikams ir kad tai nėra normalu. Tegul jinai būna rusų fašistė, tegul jį daro, ką nori, kas nepažeidžia įstatymų. Tegul jinai sako, kad jinai mėgsta Maskvą. Tegul jinai sako netgi, kad jinai nori, kad Rusija laimėtų. Tai netgi tai nėra baudžiama. Bet aš nenoriu, kad tokie žmonės dirbtų mokytojais. Aš nenoriu. Čia yra labai normalu, man atrodo, tiesa. Ir aš atkreipiau visuomenės dėmesį į tai. Dviem paustais, nes ją... Kiek man yra žinoma, jie išspyrė iš vienos įstaigos ir po to jinai patiliukais, vėlgi mūsų impotentiška teisėja saugo ir švietimo sistema iš vis siaubinga. Ją patiliukais kažkur vėl priėmė panachleblinti. Ir vėl aš gaunu signalų, kad nekiek turi jau dirba, vėl turi prieigą prie vaikų, aš vėl tą paviešinu. Tas buvo pusės metų, man atrodo, laikotarpį. Ir gaunu ieškinį. Už persekėjimą. Ten yra, šiaip formaliai garbės ir orumo gynimo ieškinys. Tai aš ją matyt labai įžydžiu. Aš esu, aš naktį ateina tą sistemą robotas, atsiunčia, aš sėdžiu, argi naktinis. Ir į paštą įkrenta, kaip naktį, pirmą nakties, įkrenta tas teismų elektro. Žiūriu, ieškinys, aš jį atsidarau ir skaitau. O ten brolėlį, ten yra, reiškia, jisai, ne tai, kad jis PDF-as, okay, bet jis yra nuotraukė, nuskanuota, ta prasme, nėra skaitmeninis į PDF-ą, ten yra realus popieriaus lapas, reiškia, buvo, kurį ten pervarė kažkokį kopijavimą aparatų ir jį atsidė. Tai ten nu, skirybą klaikį, ten advokatas, ten nu, labai prastos gramatikos žmogus. Jis turbūt geras žmogus, aš nieką nesakau, bet rašo jis klaikiai. kaip makaka. Ir ten ateina, tai, reiškia, procesinis dokumentas, kur vienas, ten po to jau eina duplikas. Tu yra ieškinys, tada tu atsakai į ieškinį, tada to į pusę daro dupliką. Nu, dubliuoja. Atsako į tavo, atsimušė ir tam duplikė. Vienas žodis, tu tik, aš nežinau, kad jie tai parašė. Ten keli žodžiai suplakti į vieną žodį. Ir ta žodis, ir aš jau triplikę atsiliepėme į jų dupliką, atkreipiau teismo dėmesį į gramatikos kultūrą. Aš pasakiau, kad cituojant Marką Twainą, jie išsigūdino parašyti tokius ilgus žodžius, kad cituojant Marką Twainą, toks žodis, jį galima stebėti perspektyvoje, jisai susiaurėja į priekį kaip geležinkelio bėgiai. tai tokia procesinių dokumentų kultūra. Ten baisu yra, ten komiška. Žinai. Bet tu turi sveikatos ir šiaip bilinėtis, jeigu reikia ir yra už ką paduoti į teismą, ne tik tuos sutinki teisme, kurie tave paduoda. Aš, kaip čia pasakysiu, bilinėjimas jis yra laiko gaišimas, bet jeigu teisingai supratau tavo klausimą, tai aš esu kelis kartus kreipęsis dėl šmeižimo. Ir... Kitaip tariant, aš bandžiau pasakyti, kad tu darai tai, ką daugelis žmonių praleidžia prausis, nes sako, ai, su durniais neprasidėsiu, neturiu laiko, arba jeigu turiu, tai man jau gaila. Daug durnių kelią. Daug durnių kelią yra vienas blogiausių. Nebūtinai, kad daug durnių kelią, bet tiesiog aš jo nesureikšminsiu. Yra atvejis, įdomus atvejis, ir aš jį mielai pagarsinsiu, kad kitiems nepavadna būtų. Vienas galvijas, Kauno vata, kaip vėliau paaiškėjo, po vienu straipsniu apie mane ir Statkevičių Alfoje. Čia buvo tas retas atvejas, kai aš perskaičiau komentarus, nes jie tiesiog iššoko po straipsnį. Parašė, mane ir mano tėvą labai išmeižinčią dalyką, nesakysiu ką, bet tai buvo absoliučiai juodo ant balto ir jis pateikė tą kaip nenuomonę, kaip paklauskit jo tėvo, kaip šitą, deklaratyviai, kaip faktą. Nu tai man užvirė, kur mano tėčiui yra 86, nu tada 85 buvo senas. Nu, ir ant manęs irgi krenta. Nu aš galvoju, kodėl mane apsiginus dėl šmeižimo. Aš parašau tą, reiškia, pareiškimą. Policija, aišku, atfutbolina, nes tingi. Tai savo paternais, reiškia, čia nuomonė, čia nenuomonė. Atrašo tą pisulką su baisiausiam gramatiniam klaidom. Nu tada mano jau teisininkas surašo apeliaciją į prokuratūrą. Tada priima tą dalyką.
Ir tą pričiumpa, tą išsigimelį, ir jis išsisuka su žmonos ar kažkokios kitos babos laidavimo. Ir jam dar pasisekė, kad aš tiesiog neturėjau laivo ir tingėjau, tiesą sakant, jam dar ieškinį civilinį iškelį. Tai dabar aš lygiai tą patį darau dar su dviem tokiais. Vieną jau padaviau, irgi dėl šmeižimo. Vienam idiotui, kuris yra jau du kartus teistumą turi, dėl šmeišto, jisai slipo toliau, reiškia, ir vėl mano tėvą šmeižė. Tai aš to taip nepaliksiu ir dar vieną surašysiu. Šiais laikais e-policija tu surašai, išsinti ir, na, gana paprasta. Kai tu turi atmušęs ranką, žinai. Perinant gal prie kitos temos, šiek tiek iš teismų. Tu sakai, kad ir teismų dalykai yra gana komiški, ypač kai gauni va tuos atsiliepimus. O kalbant apie komediją, kaip tu vertini Lietuvoje komedijos lygį apskritai? Nu, labai sunkus ir labai daug emocijų sukelsiantis klausimas, bet okei. Okay. Kieno emocijų? Tuoj, palapą, viską padarai. Tai nu, aš ką labiausia mėgstu Lietuvoje, tai po mūsų su Justu ir po mūsų su Rimu Šapausku, aš labiausia mėgstu Luką Šidlauską, tai yra šventinis bankuchinas. Tai man yra labai artima, vaikinas labai geras ir ten tikrai intelektualu, ten jokinga yra, ten tiesiog jokinga. Tada aš nesu stand-up mėgėjas, man kaip žanras jis nepatinka, nes žmonės mėgdžioja vieni kitus. O Lietuvoje mėgdžioja ne tik vieni kitus, bet ir tuos kitus, vienus kitus, kurį mėgdžioja ten save už Lamanšą ir už Atlanto. Tarsi, jie persismelkia tom, aš nesakau, tie vagia manieras, bet nori, nenori, tu su panašiai. Tai ne mano žanras. Mano žanras, tai, ką aš mėgstu komediją, yra skečiai. Tai yra mažos vaidybinės situacijos. Tai vėlgi Bankuchinas daro gerai, ten skečiais iki skečių netraukia, nes ten nėra vaidybos, taip, ten tik balso vaidyba. Ir tada, kas bandė Lietuvoje daryti skečius, tai kol kas aš tiesa labai mažai vartoju. Aš nežinau, gal kas nors dar. Aš žinau, Mantas Bartuševičius yra, jis gerai dirba, jis man patinka, žmogus labai fainas yra. Ir jis yra iš tų naujos, vadinkim. Dabar jis jau vidurinės kartos humoristas yra geras vaikinas. Ir kaip humoristas ten pas yra. Dabar ten tie jaunieji komikai, kaip jie savo vadina, su kuriais pas mane atseit karas ten vyksta. Nu, tai ten, nu, ten tikrai yra apgailėtina. Aš ten, nu, pavartosiu eufemizmą, aš nesuprantu. Nors iš tikrųjų man ten yra klaiku. Tada ten iš tie, kas išaugo iš to pirmos iteracijos humoro klubo, tokie ten kaip Stonkus, tokie kaip Katleris, tai jie kartais padaro gerą komediją, okei. Bet vėlgi aš mažai žiūriu. Aš daugiau jos pažįstu kaip Stonkus, šis kaip draugas ir mano filme vaidinęs puikus aktorius yra. Katleris labai inteligentiškas, prašodo, puikus žmogus, jis atsiskleidė vienam iš mano pokalbių, kaip, nu, tik tu gali su tokiu kalbėti apie bet ką, nuo kino iki ten Karybos. Tai, bet šiaip situacija yra apyliudne. Jeigu taip imant, su visą pagarbą tiems, kurie daro ir skečius, ir jie, tie vaikinai dažnai pamiršta, kad kai tu rašai komediją, tu malonė, kad kiekvienas sakinys būtų su bairiu. Vienas dalykas, kitas dalykas, malonė, kad dirbs su chronometru. Nu, tai nes paprastai svarbu. Nes ką daro dažniausiai pradedantieji komedijos, kurie jie nesupranta, kad dvi tokios eilutės yra labai daug. Jiems atrodo, kad čia yra pis ir praeina. Ir jau, jeigu ten bairio nėra, tai čia jau klaida. Taip negali būti. Ir chronometras, ne, aš nebereikau aminių pažiūrėkit, bet kurį normalų vaidybinį filmą, ir jeigu matysi dialogą tarp dviejų žmonių, pasižiūrėkit į laikrodį dėl įdomumo. Jis truks apie minutę 10 max. Aišku, jeigu mes turim Tarantino, ir jeigu ten yra rezervuaro dogai, ir ten 3 žmonės gali kalbėti vienam kambarį ir 7 minutės, bet tai išimtis, kur patirtinė taisyklė. Aš turiu menį, kad žmogaus kaip rūšies dėmesys yra labai kaprizingas ir labai noringas dalykas, ir tu negali su juo pamiršti, kad taip yra. Ir jeigu tu darai skečą, ar tai būtų tavo stand-up'o išstojimas, ar tai būtų skečas, ar tai būtų skečas su vienu žmogum. Ir jeigu tu turi tekstą, kurį tu varai 3 minutės, tu gerai pagalvok, gal tu galėjai viską tą patį padaryti per pusę minutės, per 5 sekundės, išmėtęs negailestingai. Tai aš matau, aš pats perėjęs, na, ir aš pats dar kartais darau lygiai tas pačias klaidas. Aš nesu čia kažkoks guru, kuris spręstų, čia ta šūdas tas ne, bet aš taip ir darau, aišku, nes aš turiu teisę. Tai. Bet jauni, kurie pradeda rašyti, jie daro tas pačias klaidas. Ir aš tiesiog noriu jų dėmesį visiškai kolegiškai, draugiškai atkreipti tai. Aš tu dar norėjau klausyti, bet kaip tu ir pasakėjai, kad turbūt
Algis, kuris dabartinis Algis radio šou vertintų, sakytų, viskas ten ir buvo nuostabu. Nors ten ir buvo nuostabu, pavyzdžiui, arba Orbita ir Lebronius, tai aš atsimenu, penktadienį laukdavau, būdamas ten septintoj klasėje kokio. Bet ar dabar iš savo perspektyvą žiūrėti, tiesiog gal irgi sakytum, kiek ten aš klaidų dariau, gal tiesiog jauni žmonės daro klaidų, reikia patirties, atsit. Radio šou visų pirma buvo tas atvejis, kai visa praktiškai komedija buvo improvizacija. Taip, mes su Šapausku pasidarydom savo punktų tų bullet pointų, vadinkim, apie tą, tada tu apie tą, tu apie tą ir žiūrim, kas gaunasi. Dėl to pas mus buvo daug ir šlamšto labai, tikrai labai, bet vis dėlto tiek jo gebėjimas improvizuoti, jis labai gerai gali improvizuoti ir tiek ir mano, tai tas tai ir padarė tai, kad Radio Šou nebuvo pats blogiausias, reiškia, komedijos variantas šitoje šalyje. O su Justu, švelniai tariant, tikriausiai. O su Justu mes, pavyzdžiui, kai CTV atsirado, mes jau pradėjom rašyti ir tai buvo, mes pradėjom rašyti, toks buvo projektas MTV Lietuva, mes darėm anglų kalbą laidą, nu tokia pidžin English, tokia boltiš kalba, ne English, o boltiš laidą, kur mes jau pradėjom rašyti. Nu ir ten buvo tikrai blogai. Kai kurios vietos buvo nieko, bet ten buvo tai, apie ką aš kalbu, per daug. Plus reikėjo įtilpti, ne tai, kad įtilpti, reikėjo ištesti iki 23 minučių. Dabar tu gali padaryti skečą, jeigu jis baigėsi minutę 15, ar tu manai, kad jau viskas trokoja, tu jį tur baigi. Tu įdedi į YouTube ar tave klikina, ten žinai. Tau nereikia komplainti ten sutartims. Kad tavo produktas būtų į savaitę nemažiau kaip ten, tarp 22 minučių, 24, žinai. Tai, vovozai. Po to mes su Justu jau pradėjom CTV ir mes ten pradėjom rašyti, atsirado litovcai. Ir ten tikrai labai blogai buvo. Ten tikrai tie rašymai, o čia buvo tai, apie ką aš prieš tai kalbėjau. Dar yra kokia klaida. Dažnai komedijos pradedantieji, jie mano, kad žiūrovas yra durnesnis, jeigu jis realiai yra. Aš pats tą praėjęs, man atrodo, ar aš suprantu žiūrovas, apie ką aš kalbu, tai reikia tada, kad personažas dar paaiškintų labiau. O todėl pigyvai, jau krinžas gaunas. Tai aš tą gerai atsimenu, mes esam su Justu peržiūrėję tuos senus įrašus, visai neseniai, kai tu jau esi viską pamiršęs. Tai tu matai, kad ten kažkas labai gero, bet po to daug šūdo. Bet po to mes su Justu pradėjom visų pirma geriau rašyti, tikrai geriau rašyti jau. Tai žinojom, tas klaidas, kurių nereikėtų daryti. Ir jau negailestingi. Šitą parašai frazę, lyg tai nieko, bet pala, davai metam. Arba frazę suodegam. O dabar mes, kai visiškai savo malonumui, kai ką nors darom, tai tiesa, kai kurie personažai vėlgi yra parašyti. Ten jūs to tas furistas su izoliacijos žinotų snukių ten. Bet jeigu mes darom, pavyzdžiui, litovsus ar ten masonus, mes improvizuojam ir mums patiems smagu labai. O debilai yra sugalvotas, ta prasme, ar parašyti. Labai retais atvejais, improvizacija jo, bet tai labai retais atvejais. Dažniausiai tai yra parašyta ir kartais būna parašyta kursyvų pratesti impromptu. Tai ten aš už kadro Justui pasistojus, ką nors atsako, gaunasi, įdedam ne, tai kerpam ten, kur buvo parašyta. Iki ten. Tai koks tavo personažas sukurtas yra? Artimiausias tau arba geriausias? Gal nustebins atsakymą? Nu, man artimiausias yra Bronius, nes jį patogu daryti, jis yra toks durnius, kad man atsiprašau, kaip tokį žemę nešioja. Ten kiti irgi durniai yra, bet Bronius yra antik idiotas. Ir paradoksaliai kartais, ir gana dažnai pasako teisingus dalykus. Ir jis yra daugia breunis, ir jį yra skundę tie iški gražulis. Rimtai? Taip. Policijai. Ir aš tikrai gavau administracinę už tą. Yra Broniaus skečas, ten tiesa, jis yra kažkur ten 10 ar ten 12 minučių, bet tai, ką jie matė, buvo tos tizinės versijos, keletas po minutę ar ten po 3. Tai aš esu gavęs baudą, bet iškai teisingai policijos tyrėjas. Paskui, čia dėl to, kad aš nepažymėjau, kaip saugosiu turinio, ten yra keikimas. Aš net nepagalvojau apie tai. Tai, nu, fair enough. Bet skundė gražuliai, jie ten darė pres konferenciją, supratai, ir leidžia tą Bronių, sėdė ten tas puteikis, sėdė tas gražuliai, leidžia Bronių, tas Bronius keikėsi ten su vyną pilsto, sako, nu ten netikras vynas, ten propsas, sako, laidą remia alkoholiu, ne, puglė, ten žiauriai. Tai vat Bronius yra toksai, jisai labai daug, tarp kitko, kažkokia boba iš žalstiečių. Čia visai nesinai, man netyčia išmetė. Kažkokia asta, kažkokia šudauskinė ar šudavišinė.
Jinai su žarstiečiais, tu turėtum žinot. Aš žinau. Rūta Miliūtė. Aš irgi žinau. Tai, o gal galit, man reikia tekstas? Viena asta, tik tai žalia. Tik tai viena yra asta. Ir ten toks padarytas filmukas, ir kaip taisyklė, jiems, jie toj kitoj Lietuvoje dirba su kažkokiais debilėliais, ir ten tie patys balsai, kurie garsina Žaką Fresko, kažkokiai durnelių balsai, na, iš ties, va, tokiais balsais. Ir ten yra filmukas, kur Valinskas išsityčia ten iš Tomaševską ir sakė jį sušaudyti. Kur prokurorė? Maždaug nieko nebuvo. Ten kažkas dar kažką apie bedrealus asmenį. Ir mano bronių idėjo. Ramanauskas greitai ten kažką, tai, nu, ten yra, nu, ten personažas, nu, tu su kaip tu nori. Nu, tai čia yra komedija ir personažas. Tai tu pyka, tai neetiška. Tu pyk, bet tu negali sakyti, kad bronius, kuris yra personažas, yra iš tikrųjų Elgis Ramanauskas greitai. Fiziškai taip yra, kraujas tas pats teka, bet žmonės, šitoj šaly, aš turbūt, aš spėjau, kad visose traumines, posovietinės, komunistinės šalyse žmonės turi labai blogą abstraktų mąstymą. Čia kaip ir su mano, su Statkevičiaus, kur jis padavė dėl, vėlgi personažą, kuris panašus į Statkevičių. Ok, panašus, bet tai ne jis. Ir, mūsų teisė dar taip ir tos astos Šudevičinės, ten tiesiog, ten kažkiek galvyje yra. Ten alien life form. Ten yra alien life form. Bet o tu manai, ar tie žmonės, jie iš tikrųjų yra, tu sakai, naivus, aš sakyčiau, kartais durni, nes naivus ir durnas yra ne tas pats retrapi riba, bet yra. Taip. Durnas suponuoja, kad jis kryptingai. Ar jie tą daro kryptingai? Be abejo, taip. Vėlgi grįžtant prie pradžios, prie soctinklų, mes pamatėm, kiek daug yra meluotlinkusių žmonių. Mes anksčiau, iki tarkim, Facebook'o išbujojimo. Išbujojimo, aš vadinu tą laikmetį, kai jau bet kuri baba kaime sugebėjo pasidaryti anketą. Tai čia buvo kokie, sakyčiau, 14-15 ir lockdownas tada dar pastiprino. Ten jau paskutinės babos tada jau išsimakino, kaip pasidaryti tą. Ir mes pamatėm, kiek daug liguistai meluoti yra linkusių žmonių. Mes žinom Janutinį, bet mes žinom ją seniai. Tai patologinė melagė, Solovjovas, nu, tiesiog negali nemeluoti, ten kažkokia yra atsisukusis, sukas voštuvas, kažkas galvoja. Bet mes tada iškilo visą plejadą tų kitų, kurie mes anksčiau nežinojom. Tas pas mano minėtas yra toksai Zagurskas, Simonas Kroidonas. Kroidonas, jo. Jo, ir jis du teistumus turi mažiausia. Aš skaičiau jo tekstus apie Vidą Mačiulį krepšinio pasaulyje. Ten tikrai liga ir Vidas Mačiulis garbė jam, jis sako, tai teisės saugos sako, žiūrėkit, čia kažkas negerai, reikia jam psichinę ekspertizę. Tai ją lyg tai padarė ir jis pakaltinamas. Jis rašo, kad Mačiulis, bet rašo juodu ant baltų, kad Mačiulis ten Sabonio, ten kažkokius triusikus uosto, kažkas tokio. Tada visai nesenai jo tekstas yra... Aistė Stonytė pagimdė Gabrielių Landsbergių vaiką. Nu, tokio lygio. Taip, žmogus meluoja. Dėl ko jis meluoja? Dėl to, kad jis negali meluoti. Jis toks yra. Čia rusofašistai tokie yra. Ir tų žmonių yra daugiau, negu mums atrodo. Ir mes su jais turim dylinti. Su Jiručių laikais tokie žmonės pirmieji tampa stribais. O tokie, vat. Jiems tiesiog būtina būti blogais. Man vienas bičiulis pasakojo, kaip slapto kamerą jie pastebėjo. Pagavo tą, kuris vis laik terliodavo liftą ir ten prigrafitindavo. Tai pamatė kažkur 6 ten ar 5 ryto, kad tai kažkoks galvijas, kuris savo ten atvažiavęs kažkokiu motoroleriu su savo ten to krepšiu maistų išvežiojimo lifte valės snarglius ant mygtukų. Yra žmonių, kuriems reikia būti blogais. Ir jų daugiau negu atrodo. Ir tie žmonės ir daro tai, kad vyksta karai. Jeigu jų nebūtų, tai viskas būtų ok. O kalbant apie tavo personažus, mes, pavyzdžiui, su Ignu netaip seniai darėm tyrimą apie lošimus ir po tyrimo iš tikrųjų daug žmonių klausė, kodėl Algis Ramanauskas savo personažus pardavė lošimų reklamam. Kaip tu žiūri į tai? Aš žiūriu į tai kaip į visiškai normalų dalyką. Aš nesėdu į tą bandvagoną mano smerkėjų. Aš sutinku, kad yra kontroversijos tame, bet jeigu mes pažiūrėsim techniškai, reklamuoja tą dalyką, kuris yra allegedly negeras, okay, ten, yra tame tiesos, nes ten iš tikrųjų žmonės patenka į taliūną ir taip toliau, bet įgarsina personažai, kurie yra durniai. Tai jeigu įjungsim logiką, tai reiškia, kad jeigu
pavyzdžiui, Bronius ar Budulis reklamuoja tai daryti, tai reiškia, kad to daryti nereikėtų. Bet teisūs yra tie, kurie sako, bet honoratai pasiėmė realų žmonės. Tai taip. Tai aš nemanau, jeigu taip su bottlenekinti visą problemą, aš nemanau, kad šita problema yra tokia didelė, kad taip teisti tuos žmonės, kurie atiduoda savo balsus. Plus tam yra labai daug hipokrisio. Žiūrėkit, nu tai jeigu Ramanauskas su Šapauskai yra tokie jau niekšai, tai bet tada visa Žalgirio komanda dirba su vienu iš tų top sportas. Mhm. Tai jūs pasižiūrėkit, aš aną dieną, čia buvo kažkas su krepšiniu susiję. Taip sutapo, kad aš YouTube pamačiau labai daug šitų dalykų. Ta prasme, laidos, kurias remia, koks nors ten, jūs gal geriau žinot. Tibetas, Top Sport. Jo, Seven Betas daug remia, seven bet Seifas, visi jie remia. Jo, tai ta prasme, tai jeigu mes už paskui tokie blogi, tai jo, kodėl nevokalizuojama, kad jie blogi. Bet aš vėlgi kartu, aš nemanau, kad tai yra, okei, okay, kontroversijos yra, bet čia vėlgi, kaip aš esu sakęs, aš tikrai mielai reklamuočiau degtinę. Jeigu tai būtų gera degtinė. Negalima reklamuoti. Aš suprantu, bet jeigu būtų galima. Aš buvau iki šitos reguliacijos atsiradimo, kai jau, vadinkime, influenceriai negali reklamuoti, tai čia prieš 3-4 metus, aš buvau stakliškių midaus ambasadorius. Ir aš tą dariau su malonumu, ir kiek ten spėjau, tiek aš tą dariau su malonumu, nes gėrimas taurus, jeigu ten kas nors dėl to nusigiria, man nusišykt, nu, man gaila to žmogaus, bet Ta armija heiterių, kurie dabar kelia ant šakių tokius, kurie, reiškia, reklamuoja šiuo atveju, nu, tarkim, potencialiai degtinę, tai jie, na, aš nemanau, kad jie teisūs yra. Bet gali būti, kad žmonės tiesiog atkreipė dėmesį į tavo pavardę arba Šapausko pavardę, nes jūs tiesiog geriau žinomi, nu, žmonės geriau jų žino ir atpažįsta, kad čia yra tos įtakos jūsų klausimas tikriausiai, nes, nu, kaip tu sakai, kodėl į mus visos strėlės. Todėl, kad aš visų pirma, aš turiu daug heiterių. Ir ten yra kažkoks su bipoliu vaikinas, kuris, man atrodo, komentatorius buvęs ar esamas, ten užsipuolė ten visom su baisiausius visą ginkluotą. Žinau, apie ką tu kalbėti. Jo, aš nesimėjau, gėdų kažkaip. Tai jis pats ediktas, tarsi, jis pats nukentėjęs yra nuo to, jisai pats buvo tapęs lošimų dženkių. Ačiū Dievui, lygtai išsigydė, bet jis ten ir kitus puolė su baisiausiu. Tarsi, jo argumentacija buvo nelogiškai, itin pikta, tarsi, kažkas matosi žmogum negerai. Tai ką aš noriu pasakyti, kad dauguma heiterių rado tame progą įspirti Ramanauską eilinį kartą. Nors jie kažkaip neįspirė ten kitam, kur iš vis laidą remia, ten Seven Better, you name it. Kas dar yra šitą temą palietus? Aš atsiprašau, šiaip manai, kad reikėtų uždrausti lašimą reklamas ar ne, nes nu alkoholis, tabakas uždraustas, lašimą tarsi lieka iš tų pagrindinių priklausomybių. Čia yra labai sunkus klausimas. Aš manyčiau, kad ne. Bet gal aš mažai žinau, gal ten iš tikrųjų yra tiek tokia drama ir tiek daug žmonių palūšta, kad gal aš pakeičiau savo nuomonę, aš tiesiog, kai mes gavom tą pasiūlymą, aš iš vis net neįsivaizdau, kad gali būti kažkas tokio. Jeigu man vėl pasiūlytų, tai aš turbūt nedaryčiau dabar, bet nu, dėl šventos ravybės, ne dėl to, kad aš pripažinčiau, kad aš čia klydau ir panašiai. Tiesiog, dar vienas yra momentas, jie faini vaikinai, mes susibičiavom gražiai, aš turiu minėję Iridas ir Grimalis, koks jo vardas pamiršau. Mantas. Tai, nu, nebuvo taip, kad jie ten užsipolė mane, bet aš mačiau Iridas ten irgi išreiškęs audringamą patarinėjame, kad Šermanauskas išgama. Jis parašė maždaug, mes iš karto atsisakėm, garbėjom. Bet pažiūrėkim, aš jau mes su jais jau susibičiuliavom, tarp kitko Iridas bus mano podcastą, gana greitai, bet tu tarp, aš kalbu tą draugiškai ir, nu, ir tai objektyvi tiesa. Jie patys reklamuoja ką? Be alkoholio alų. Mm-hmm. Kas yra be alkoholio salus? Čia rimtai? A ne? Mes puikiai suprantam, kad yra reklamuojamas salus. Ir tas be alkoholis yra ta kažkokia... Apėjimas, iš esmės. Yra naivi, nesąžininga eufemizmo forma. Tai kas blogiau daro? Nu, man atrodo, kad jeigu taip, tai tada nereikia ir be alkoholio alus reklamuoti. Nors aš pabrėžiu, aš manau, kad aš nepatau nieko blogo, jeigu reklamuojamas... Aš nereklamuočiau Staličnojas, dievaži, bet aš reklamuočiau Greigus. Na, tai ir viskas. Man, kad jau kalbam apie tai, kas mėliau man nederėtų su Algiu Ramanausku greitai, negu derėtų, tai pavyzdžiui, kad ir Audrius Bačiulis.
Mhm. Ir šita jūsų simbiozė gal mane truputį... Simbiozė drąsiai pasakyti, bet okei. Okay. Nu, okay. Okay, okay. Bet yra. Taip. Labiau neramina negu tai, kad tu reklamuoji lošimus arba nereklamuoji nealkoholinius. Aš suprantu. Audrius Bačiulis kartais lepteli ką nors tokio, kur aš švelniai tariant nesutinku ir nesuprantu, kam jis tai leptelio. Aš pažindama žmogų jau žinau dažnai, kodėl jis lepteli, dėl to, kad jis turi kontrarijono geną. Jeigu visi sakys, kad juoda yra juoda, Audrius turės pagundos pasakyti, kad ne, yra balta. Čia charakterio savybė tokia. Ne, aš labiau kalbu apie, na, tiesiog yra ten, žinai, apie dzundzės įrašų ir išvardinimų kieno kokia. Turime etikos dalykai. Ja. Nu, jis, matai, jis yra savę tokių laiko, kaip aš matau, mačistinių tokių šaunių, protingų hamų, kaip jis pats save. Tai aš nemanyčiau, kad čia blogiausia, kai jis realiai pradeda galvoti, kad čia gal visai nieko yra šeimų maršas. Ačiū Dievui, dam tas praėjo. Bet aš labai noriu pabrėžti, čia vėlgi heiteriai man tą prikiša, kad aš dirbu su juo tik dėl pinigų. Ne. Taigi objektyviai matosi iš mūsų epizodų, kad absoliučia daugumą atvejų, aš sakyčiau, ten 70 dar daugiau procentų temų, požiūrių pas mūsų tampa, karo istorija, Rusija, polinkis nenurašinėti Rusijos kaip milžino molinių kojų, jis turi to realizmo labai gero. Jisai turi žymiai daugiau gerų bruožų negu tų, kuriuos tu minė. Tarsi, tas chamiškas ten užsipulti ką nors, nu, tai nereikėtų taip daryti. Tai jo. Mes šiek tiek atėjom prie tos kitos ir kalbėjom ir apie reklamas, ir apie neatsistatymus lošimo, apie politiką. Kaip tu, kaip ir kodėl tu sugalvojai eiti į politiką, nes esi ėjęs? Aš esu ėjęs į politiką. Formaliai žiūrint, taip, aš politikoje buvau nuo 7 iki 11 metų, tai 4 metai Vilniaus miesto taryboje, bet aš vėlgi aš pabrėždavau tada ir dabar pabrėžiu, kad tai nėra ta didžioji politika, tai daugiau kultūrinė ūkinė veikla miesto labai. Bet formaliai taip, tai politika. Tai visa mano politika tokia ir buvo. Aš šiandien esu ir toliau konservatorių Tėvynės sąjungos narys. Bet tai man netrukdo būti, sakyti, ką aš noriu, pavyzdžiui, neseniai Andrius Kubilius, kurį aš šiaip gerbiu, sleptelėjo tokią klaikę analogijos klaidą, kad aš buvau labai vokalus apie tai ir sakiau tada ir sakau dabar, kad Andrius visiškai nusišnekėjo, šūdą sumalė. Tarsi, man nėra problemų kritikuoti partiją, kurios norės aš atėjau. Ten buvo... Labai baisus atvejis, tiesa, mane tokie dalykai bėsina. Aš nesuprantu, kaip tai galėjo išeiti iš fiziko, kuriam priklauso logika. Buvo apie tai, kad mes rusus kaltinam tuo, kad jie nepasipriešina sistemai. O mes lietuviai ar pasipriešinam sistemai. Tai logikos klaida, analogijos klaida yra tame, kad rusai savo sistemą susikūrė patys. O mes jie gavom iš didžiulės jėgos, force majeure, kuriam pasipriešinti neįmanoma, nes mūsų tik 2,5 milijonų buvo tada, o jų ten virš 200. Ir Andrius, ir čia yra tas pigus, tas toksai, nuvalkėto žodis, bet čia iš tikrųjų leftisnis yra, tas leftisnė logika. O mes tai irgi čia maždaug nieko nepasipriešinom. Mes pasipriešinom, mes nuplovom tą gėdą nepasipriešinimo 40-aisiais, mes nuplovom tą gėdą priešindamiesi tokiam 4 iki pat 53-ųjų. Kalanta mūsų buvo, bet galų mes ėjom tie, kurie bokštą gynė ir žuvom ten. Ir bokštą ne tik žuvusių buvo prie bokšto, bet buvo šimtai su traumom, su luošinimais. Tai mes tą padarėm. Ir čia šaknis šito šūdo yra tame, kai žmonės sako, ir mindžiu, kartais nedurni žmonės kalba. Aš keletą tokių užbanių, su kuriais tu galėjai bendrauti, ir tu sakai, tu matai mokytą durnių. Aš turiu minį, kad tai pareina iš klaikaus didžiojo melo. Taigi rusai labiausiai nuo komunistų nukentėjo. Tai visų pirma, čia yra klaikus ciniškas melas, nes per kapitą žymiai daugiau nukentėjo tie patys čečienai, kuriuos praktiškai beveik vos ne visus išvežė. Baltai, estai, mes daugiau nukentėjom per kapitą. Visų pirma, visų antra, tai kokio, atsiprašau, dzindziliuko rusai patys nuo savęs kenčia. Ai, jiems mataigi komunistai viską padarė. Ai, reiškia komunistai. Aš labai suprašau, iš kur tie komunistai atėjo? Iš Marso? Bauai vorai iš Marso? Dabar populiaru sakyti, kad vokiečiai Leninai. Ai, aš esu tiek kalbėjęs su tais išgumo apie tai. Jo atvežė užblembuotam vagone Leniną. Ir Leninas ten kažkokį paskleidė. Witchcraft ir įvyko tai, kas įvyko. Jokinė, tada... kad Leninas pusė revoliucijos slėpėsi Suomijoje. Ir kai tu su tokiu rusofašistu kalbi, tu tada jam sakai, žiūrėk, rusofašistu, uždėk rankutę ant širdutės.
Kas būtų buvę, jeigu tais pačiais metais būtų 100 Leninų atvežę į kokią nors Vauxhallą Londone ir juos paleidę? Kur jie visi būtų atsiradę sekančią dieną? Policijos nuovadai greičiausia. Ar Bridge, nu, bet tai. Jo, jo. Tai čia yra tas baisusis melas. Čia tas baisusis melas, kai rusai, kurie, ruso fašistai, impercai, kurie turi kažkiek sąžinės, ir kurie sako, jo, jūs lietuvių nukentėjo čia. Bet čia, žinai, komunistai padarė. Fuck! Čia jie padarė. Arba, žinai, dar vienas iš tų baisių melų. Tai čia dėkokit gruzinui Stalinui. Nu, tai gerai, dėkokit Austrui Hitleriui. Ne vokiečiai reiškia holokaustų užkūrė. Austras kažkoks. Formaliai taip. Nors kaip visi supranta, kad Stalinas buvo būtent rusiškos kultūros žmogus ir joks ne gruzinas, jis buvo vata. Ar aiškiai? Aha. Apie Kubiliaus komentarą. Taip. O kaip tu sugalvoji pasukti į savivaldybės tarybą? Apskritai, kaip tu sugalvoji, kad va, tau gyvenime dar reikia tokio dalyko? Nes kaip aš porą savaičių su Mariju Mikutavičiu kalbėjom. Ir jis sakė, kad jam, pavyzdžiui, siūlė socialdemokratai ten eiti į politiką. Pavyzdžiui, socialdemokratai. Bet jis iš karto sakė, ne man. Bet, o tu kaip tik, va, sakykime, panašaus laikmečio pasirinkai eiti į politiką? Nu, vis tiek, realiai formaliai ir buvo. Aš tą istoriją esu pasakojęs, bet matyt, auga naujo kartą, tai reikia išnauti. Tai buvo Paksa Geitas, jisai baigėsi ir tada artėjo rinkimai kažkokie. Ir man skamina Rasa Juknevičiai, nes mes jau buvom susibičiuliavę. Nes tuo metu prezidento kaip tik artimiausia buvo. Nuo to pradėjot, ne? Ne. Ir Rasa Juknevičiai nebuvo prezidento? Ne. Po Pakso Geito buvo prezidento rinkimai. Ai. Bet ten buvo į Seimo rinkimai. Okay. Ir, na, kažkurie metai. Jo, tai, ir mes su ją jau buvom susibičiuliavę. Ir mes, nu, buvom, aš jai padėjau ten surenkti techninės priemonės mitingui, pro NATO mitingui prie rotušės, o jinai prieš tai sumedijavo, kad mes gautume interviu su Vytautu Landsbergiu. Tai mes jau buvom pažįstami ir sako, žiūrėk, ten yra Uspaskichas Kėdainiuose, sako, maždaug, eik tu prieš jį. Nu, tas Vyto Šerėno bajeris, sako, ne, aš taip nenoriu. Sako, jeigu tavai, sako, aš tada jau rimtai tada ir stoju į partiją. Aš jau tada, matot, mūsų dešinieji, mūsų, vadinkim, konservatoriai, pradžioje buvo tikrai labai mėgstabiretiški ir tai buvo ten Šličyčių buvo konservatoriai. Tokie kaip Vytautas Landsbergis buvo kita kalba, bet aš turime jį buvo labai, nu, ta partija dar buvo tada klauniška, mano akim žiūrėjau. Bet po to jie jau tokie nebuvo ir tai buvo su visais trūkumais konservatoriai yra mažiausiai bloga partija ir aš ten atsidūriu. Ir kai man pasiūlė 7-ais eiti į savivaldą, aš sakau, okay. Aš ten mačiau, o Jėzus, aš kiek prisikimšau kišenį tenai. O, Jėzus. Na, aš iš tikrųjų mačiau, žinokit, mačiau tos veidus, aš mačiau tos žmonės, savivaldybės tarybos narius, ne visi, bet labai nemaža dalis, jų ypač iš tvarkos ir teisingumo, apsirengė jau tai kaip tarakonai, ten juoda švarkas, juodi marškiniai, juoda šlipsas. Ir yra nuotrauka, kur Paksas ir ta jo šunauja pas popiežių. Tai stovi tas, reiškia, tas popiežius, jis toks kaip pasenęs biškis su viršvariu angelas, o aplinkui jį tokie juodvarniai, tokie, štai, gyvuliai. Kaip jie patenka pas čurnasotins. Kuris tai tie, reiškia, tie žmonės, aš mačiau savo akim, kaip jie savivaldybėj zuja, kad tik gaut kokią nors postą administracijoje. Tas postas administracijoje ten į rankas 1500 litų, nu, tai nėra daug. Žinai. Ir jie labai, nu, tai karmuškė. Aš mačiau tą, jo. Taip. O turi planų, pavyzdžiui, kada nors šiaip, va, norėtum, galvoj, gerai, aš jau kurėjęs finansiškai stabilus, viskas man yra okei, okay, bet nepatinka. Nes tau rūpia, kaip žiūrėk, kas vyksta aplinkui ir taip toliau, ir kai vis du iš pasakojimų. Ar galvotum, kad nors sudalyvau dar kur nors? Politinį veikloje aš turiu mintį. Seima tikrai ne, ir tikrai ir tuomiausio laikų ne, nes ten labai mažai moka, o aš labai gerai uždirbu dabar. A, prezidentas galbūt kada nors. Bet aš bijau, kad manęs neįvertins. Nebent man, žinau, kaip Brazauskas buvo. Brazauskas kažkaip pasakė, kad jau viskas baigė, po to vėl nuėjo kažkur premjeros. Reikėjo paklausyti maždaug, kodėl čia taip. Sako, man labai širdį suskaudo dėl Lietuvos. Tai kai man širdutė labai suskaus dėl Lietuvos, tai eisiu į prezidentus. Šiaip tai, tema įdomi. Žinot, kas yra mūsų ta politinės reklamos, politinių kampanijų kultūra yra tokia baisi dar. Ir netgi protingi žmonės, ta pati Ingrida Šimonytė, nu, jinai mažiausia apimtima, aišku, bet ten kiti, vadinkim, protingi žmonės, kurie tarsi tu dylinį kalbi ir tu matai, kad normalus žmogus, bet staiga tu pamatai kokį nors jų rinkiminį plakatą.
Nu, tai tas pats šablonas, tas pats debilumas, nu, baisu. Bet tai matyti yra užkoduota tame, kad pačioje sistemoje, kad partijos turi pakankamai nedaug pinigų ir ten neturi finansinio resurso. Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos lygi yra Seinių ir kažkoks skyrius buvo, dabar ten jie darė nuotraukas savivaldos rinkimuose, gal čia antireklama bus, bet ten jie buvo visi su tom... Visas skyrius kandidatavo ir jie visi buvo ką tik, arba iš kažkur laukos, tam iki teisminės tyrimo, striukiam, žinai, visi jie, nu taip, blizgančiam, visi jie skirtingi toks jausmas, kad, žinai, nu, nei jie susižukavo, nei juos blizgas su rombeliais. Juos atrodo, kad fotkino, žinai, nedėliam kaime, kur būna, jeigu yra gatvė ir yra parduotuvė. Dažniausiai arba kupsis. Pardė. Ir tu prie pardės jos nufotkino, ir ten talenta, ir jie patos lento, žinai, visi, taip, visas skyrius ir mes... Nu, būtų galima tiesiog fantazijos, pusvalandį, žinai, pusvalandį. Provincialumas ir baimė. O kas, nu, negalima taip daryti, nes niekas taip niekada nedarė. Reikia vėl tą patį daryti. Čia pareina iš švietimo sistemos, pažiūrėkit, bet kuris, nu, absoliuti dauguma žmonių, su kuriais tu kalbi ir jis normaliai kalbas, taiga jam reikia kalbėti viešai ir mikrofonas yra. Žmogus pasikeičia, jis tampa žurnalistinė bežionė. Jis sako, na, iš tiesų... Na, kągi, tikrai malonu, kad visi čia susirinkote, na, pirmiausia, aišku, norėčiau atsiprašyti kalbininkų, gal jeigu ką nors netai pasakysiu. Kada tai baigsis? Baigsis, kad tada, kada mūsų mokyklose bus dėstoma diskusijos ir viešas kalbėjimas, kol kas to aš nematau, nebent kažkur tai pas Lensbergis mokykla, gal tai yra, aš nežinau, bet taip turėtų būti. Reikia šiandien dienos pagrindinę naujieną ir algių jo pasakyti. Žinai, kad barsukas yra nužudytas. Užbanintas. Barsukas yra negalima žodis. O kaip reikia sakyti? O tai spėk. Pabandyk variantus, kokius simptomus. Badgeris. Ne, tu jokauji gal. Barsukas? Nežinau. Man tai nusispjaut, kas yra nužudytas. Niekas nežinojo. Opšrus. Opšrus. Skamba kaip būdvardis, bet. Aš tą girdėjau anksčiau kažkodėjau. Opšrus, o ne opšrus. Ne, opšrus. Žinot, kad oposumas iš tikrųjų yra posumas. Angliškai yra posumas. Čia kaip Stambulas į Stambulas. Arba avangardas yra avangardas. Tas pat. Tai žiūrėkit, čia apie kalbą jobas norite pakalbėti dabar. Bijau, kad nebaigsim šiandien tada. Jo. Šiaip žmonės tas varkina, aš pastebėjau, kai tu... kalbi kur nors ten kokią paskaitą skaitai ir palieti tą temą, tai pradeda knapsėti žmonės. Ne, aš ne dėl knapsėjimo, nes iš tikrųjų yra svarbi tema ir tiesiog labai susižaukia su mūsų ankstesne pašnekovė, tai bijau, kad tiesiog daug dubliuosim. Larietka buvo pas jums. Larietka pas mumi buvo, taip, jo. Čiaigi tas Kristinos Sabaliauskaitės straipsis buvo, jis tai čia vėl sukėlė. Šitam fone man keista yra geras straipsis, kad prakalbam, be abejo, viskas ten gerai yra. Bet reakcija, pavyzdžiui, tas pat Valotka, kurio aš tikrai ten, aš jo nepažįstu, aš jo ten viešų jo pasiekimo, aš nematę, aš neturiu pagrindo sakyti, kad jis kalba jobas. Gal jis yra kalbininkas. Nes jo kalba jobas yra kalbininkai. Gal jis okay yra. Bet jo argumentacija prieš Kristinos Sabaliauskaitės straipsnį buvo, kad maždaug mes čia nieko taip ir nenubaudėm, inspekcija. Tai jeigu jūs nieko nenubaudėt, jūs blogai dirbat, nes pagal savo instrukciją jūs turit baust pagal įstatymus. Aš taip suprantu. Tai faktas yra, kad valstybinė kalbos komisija, ar lietuvių kalbos komisija, no, Valotkos ofis. Inspekcija, jo yra. Inspekcija, atsiprašau, inspekcija, taip būtent inspekcija, nes VLKK yra kas kita. Inspekcija yra tas baudžiantysis organas, tie kalbos žandarmai. Ir jie pagal mūsų įstatymus, jie turi bausti. Ir pagal mūsų įstatymus, man atrodo, iki šiol jie turi bausti, jeigu tu atsidarai savo kavinę ir ten valgiaraštyje parašyta cepelinai. Ir kažkokia Rugilė Aleksėja Vaitytė. Vaitas pravardės visuomis. Jis privalo, taigi čia mūsų personažas. Aš suprantu. Bet... Jis privalo tave nubaust. Ir jeigu ponas Valotka sako, jau nebaudžia, tai blogai, kad nebaudžia. Ką Rugilė veikia tada? Tai reikia, juk ne esmė yra baudžia ar nebaudžia. Esmė yra tai, kad gali ir turi baust. Už tai, kad parašiai cepelinai savo valgiaraštį, žinai. Aš kartuoju ir kartuosiu, mano viena iš svajonių ir aš tikiuosi prieš mirdamas matysiu parkingas? Įrašą to, moralinis Nürnbergas kalbišiams, kaip po vienai labiausiai Lietuvai pakenkiusių profesinių luomų. Tai yra, jūs nesuvokia žmonės, kiek yra žalos pridaryti ir toliau daroma. Nesuvokimi dalykai. Kame tu matai didžiausia jų daroma žalą? Tai čia aš nebūsiu labai jau mandras, aš tiesiog pakartosiu, ką aš išgirdau iš tos pačios Loretos.
O dar kažkada seniai man tas domenas, apie kurį mažai kas žino, kad jis be kito ko yra ir filologas parašė, tai jie užsiima preskripciją, kai jie turi užsiimti deskripciją. Preskripcija yra prieš antimoksliška. Gal kas, aš paaiškinsiu, kas tai yra. Deskripcija yra, kai tu girdi, reikėtų grubiai kalbant, girdi, kaip žmonės kalba, girdi, kaip sociumas, etinė grupė, kuria toliau savo kalbą, dalyvauja jai evoliucionuojant ir tu tą užrašai. Tu padarai deskripciją, tada tu tikras mokslininkas. Bet jeigu tu darai preskripciją kaip vaistus, kaip žmogus turi kalbėti, tai yra visų pirma, tai yra durna, visų antra, tai yra nemoksliškai, visų trečia, tai veda į niekur, visų ketvirta, tu niekada nelaimėsi. Ir Adomėnas sako, kad tai yra politika. O ne ir tai yra politika, man tas labai teisus. Taip, tai iš karto smirda politika, tai yra blogąją prasme. Pažiūrėkim, karas dėl kirčiavimo. Nu, jis nelaimėtas ir niekada nebus laimėtas. Net jeigu tu čia kirčiuoji, tarsi bandai teisingai sukirčiuos, ir tu, tau atrodo, kad tu kalbi tą norminę kalbą, iš tikrųjų tu kalbi visiškai nenatūralią puskalbę, kurią kalbėti nėra jokio prestižo. Ir nieks niekada nesakys rūta. Nebent keletą žodžių. Rita. Bet juk, žiūrėk, tavo vardas yra Rita, jeigu aš teisingai. Mano tėvai mane vadino Rita. Kaip tu sakai, kalbišiai sakė, kad mane reikia vadinti Rita. Ir tasgi dalykas trunka dešimtmečiais ir vis tiek tavęs nevadina Rita. Tave galbūt pavadina Rita, kokia nors kuoktelėjusi kolegė. Aš nevadinu. Bet žmonės sako Rita. Kartais būna, kartais mes Arūnu Valinsku daug kiečių esam palaužę, bet dėl šito dalyko jis pagaliau sutiko su manimis, sutiko, kad asmenvardžiai yra šventa ir ten kirčiuojama taip, kaip tėvai davė. Labai bet ištruko, kur leido. Jo, bet žinai, Arūnas yra protingas žmogus. Tai tik ne, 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 Arūnas, aš apie kalbininkus. Kad... A, jau leido. Jau leido. Jau leido. Aik tu savo, gal aš... turi 39, gali pokštilti dabar. Ačiū, kad leidot, mes nežinojom. Atsiprašau, man priepalys buvo. Aš truputį dėl to kirčiavimo dar, žinai, vienas iš jų argumentų buvo, tu negali kirčiuoti taip dėl to, kad toks kirčiavimas yra šauksmininke. Kitaip sakant, žiūrėk, turi būti Rita vardininke, bet jeigu jau kreipiesi šauksmininke, tai Rita. Nes kitaip žmonės susipainės ir nieko nesupras. Tada tu tokiam durniui sakai, žiūrėk, o žodis mokyklos. Aš labai suprašau, čia buvo daugiskaitos vardininkas ar vienaskaitos kilmininkas. Ir kaip mes nenumirėm su šitokiu kričiavimu. Tad turi būti mokyklos turėtų būti, ar mokyklos. Na, supratot, jauno žmogų. Ne, aš tiesiog pavyzdį norėjau pasakyti. Mano blokuotas jauno žmogų, taip. Taip, buvau susidūręs su panašiai, bet keistų pavardžių kirčiavimu, tai buvo vieną kartą, bet aš irgi laimėjau kaip tu, tai aš laimėjau ginčą su kalbininke, nes dar kartą dirbau, mes turėjom kalbinti ir kalbėti su Linu Kojala. Mhm. Ir kažkaip dar jis tai buvo tuo metu visiškas naunėjimas, jis ten dar net nebuvo nei direktorius, nei niekas, buvo toks jaunas pradedantis politologas. Ir pamatė kalbininkas pirmą kartą jo vardą ir pavardę ir sako, Linas Kojala. Mhm. O mes tas pamai buvom pažįstami ir aš sakau, nežinau, kad Linas tikrai, nu, ne, Kojala. Mhm. Sako, nu, jisai Kojala yra. Sakau, nu, aš tai tikrai nesakysiu Kojala. Ta prasme, nu, aš apie jį taip nesakysiu. Sako, bet jį, o tu žinai, kaip jisai pats jis vadina? Jis man nieko blogo nepadarė, aš apie jį taip nesakysiu. ir tada sako, tu žinai, kaip jisai vadina? Ir kažkaip aš paskambinau jam, sakau, kaip tu savo vadini? Jis išvis, jėdro dagaus gavo tokią klausimą, vargšą, sako, Kojala. Ačiū, sakau, ir viskas. Nu, bet ir jis... leido, tada, ir leido. Ir labai teisingai padarė, nu, tai mes tą jau turim. Bet pabrėždamas tą didžiulę žalą, kur yra padaryta kalbičio, aš turiu meni, kad dažnai protingas žmogus, kur tikrai racionalus protingas žmogus iš tavo rato, tavo draugas, jis sako, nu žinai, bet nu, okei, tu čia tos kalbajobos gal ir teisingai, bet žinok, nu vis tiek nusekantis negalima sakyti. Kodėl? Dėl to, kad iš rusų kalbos slėdų išėjai. Durniau, anglų kalboj tas pats, next, the following. Visose kalbos yra tas pats. Tai sekantis tas, kur seka pasaką, ar seka ten iš pat. Ne, pasiimk laik juos tą debilę be abstraktaus mąstymo. Ir tu pamatysi. Ir, ne, nu, bet vis tiek kaip tu gali, tai vis tiek, nu, kalbininkai reikia sakyti kitas. Nu, tai kitas yra kitas, sekantis yra sekantis. Kiekvienas sekantis yra kitas, bet ne kiekvienas kitas yra sekantis. Sunku. Mhm. Ne, bet teisingai. Aš pagalvoju. Ne, čia nėra lengvi dalykai. Aš pasidariau tą juostą, kaip tu pasakėjai, ir tada aš supratau. Ir, nu, pavyzdžiui, mūsų kalba lietuvių kalba yra sintetinė.
čia nėra nei blogai, nei gerai, čia viskas tvarkoja. Ir mūsų kalba yra tokia, kad mes sakinius, sakinėję žodžius galim kaitalioti ir sakinys nenukentės. Vakar aš buvau kine, kine buvau vakar aš ir taip toliau, viskas kaip ir tvarkoja. Ko anglų kalboje dažnai negali pasakyti loginiai kalboje. Ir labai kalbišiai dėl to apdžiugauja, kad čia yra labai gerai. Kol neprieina reikalas prie ačiū labai. Supranti? Ir tada jis sako, no, čia negalima, ačiū labai negalima. Kodėl negalima? Senė, kodėl negalima, ačiū labai. Čia iš rusų kalbos pasibabalšoja. Senė nemoka anglų kalbos, nežino, kad yra thank you very much gale. Seniai nusispjaut, kad šito vietų nepatys jau priešginiauja, nes lietuviškai galima sakyti labai ačiū ir ačiū labai, nes lietuvių kalba yra tokia, čia logikos nėra klaidos. Senė nežino prancūzų kalbos, kuriam merci, boku, boku irgi yra gale. Nes senė, bet senė žino po rusą pusę rusų kalbos. Matot, kaip užsivedu dėl šitų dalykų. Visai žavu. Gal turit kokį... Uspakajonsą? Barbituratą. Nu, tiek to. Stakliškai. Atkentėsiu kaip Gaila, kad tu apie tą barsuką nežinojai, bet... Žinai. Aš tą buvau girdėjęs, bet man keis, aš suprantu, kad jūs vis dar privalot liktai Ar tu dirbi ne, dar LRT? Ne, aš turiu laidą LRT, bet Vaicekauskė ne mane išlaisvino. Okay. Prieš daug metų. Tu buvai kaip šitas, kaip negyvas lavonas, kuris dar tarp žmonių dylina. Ir, gyvas. Jo, ir tave pagaliau tau įkišo česnaką, ir tu pagaliau nukeliavai į rolį. Parodėsi dabrinę kulką ir aš atsikavau. Kiek tavo gyvenime yra vietos muzikai šiandieną? No, labai daug. Nu, galėtų būti daugiau, bet aš niekur nedingau. Aš ten vis mes artimiausia, ką mes dabar darom, tai yra su labai tokia žavia ir tokia perlas, jinai sopranas, greičiausiai yra dėl to rango požiūrių. Agnė Sabulytė, mes dar padarėm procese dabar, jau indainavo yra Eriko Saty kūrinys Eleži. Ir aš atsitiknai sužinau, kad jį koncertuoja su kita ponia ant fortepiono ir aš pamačiau, kad tas eventas, aš atėjau į ir aš labai mėgstu Saty. Ir aš ten tirpo kojos, iškino, žinai, Katarsį. Ir aš priejau prie jos nedrąsiai, sakau, kad galim bendrą dainą padaryti, mes dabar darome. Taip pat aš paraleliai dirbom su Erika Jennings, mes dabar padarėm. Čia būdos atvejais, kai mes susprendėm, kad ilgai nesikankinsim, kad sėsim ir, žinai, kaip, ir mes taigi ir padarėm. Tavars, ne, stulpelis, prehorusas, priedainis ir tas, tai ką žmonės kartais vadina bridžių neteisingai arba middle eight. Tai mes gabalą kaip ir turim, dabar Erika turi tekstą dar rašyti. Jis yra geras gabas. Tai, ir aš mūgų prisipirkau. Mūgai yra tokie sintezatoriai. Tai aš galvoju išleisti albumą, kuris būtų ne svastikos su kitas greitai albumą, o Olgis greitai solinis. Ir jis vadintųsi Chicks and Moogs. Bobas ir mūgai. Mm-hmm. Tas, mes sutariam su Bielę irgi rašyti dainą su mūgais. Mano vienas mūgų kainuoja apie 10 tūkstančių eurų. Tai gerai uždirbė, ar ne? Iš tavo dabartinės veiklos. Aš gyvenime taip gerai negyvenau. Išmokit mus irgi taip gerai iš to. Ne, aš žinau, kad viskas trapu ir laikina, bet kol kas man sekasi. O kur ta sėkmės paslaptis tavo matymą? Aš nežinau. Aš manau, kad tai, kai aš pradėjau dirbti žinių radijui nuo 16 brots metų, ar tad nuo dar anksčiau, paradoksaliai man pačiam buvo netikėta ir labai malonu, kad mane mėgo. Aš turėjau jau tada savo bazę klausytų, kuriam patiko. O patiko turbūt todėl, kad aš esu ne pats blogiausias bežionė pasaulyje. Aš niekada nekirčiau, kaip tu kirčiuoji. Ok. Žmonės jau čia falšą, supranti. Kirčiavime? Taip. Aš turiu minį tam primestam, nenatūraliam, preskriptyviam kirčiavim. Bet aš nesutinku, kad mano kirčiavimas yra primestas. Tada tave reikia gydyti. Ne, žiūrėk, netgi toks kirčiavimas turi teisę egzistuoti, pagal faktais. Netgi toks, egzistuoti. Kaip sakė Loreta. Loreta. Lietuvių kalboje kirčiavimas yra laisvas ir tą reikia įvesti kaip taisyklę, nes taip yra pagal faktą, ne todėl, kad aš taip galvoju. Tai, what was I? Tai kažkaip žmonės tas laidas kaip ir mėgo ir atėjo laikas, kai aš niekad nenustosiu vadinti Andrius Tapino mano krikštatėvių šitam dalykiu. Andrius parodė, kad galima padaryti labai sėkmingą Patreoną. Ir mes padarėm Patreoną su Audrium Bačiuliu, kuris buvo absoliuti sėkmė ir yra iki šiol. Mes padarėm Patreoną su Justu Mamontu, kuris yra nedidelės, nu, ten finansinės sėkmės jokios nėra, nes komedija sunkiai perkama yra, Lietuvoje čia ne mes vieni tokie. Bet aš padariau, ir Justas mane paskatino, sako, kodėl tu nedarai savo Patreoną, sako, tu esi
tas, kur tikrai žinių radijoje esi geriausias. Taip jūs tas sakė. Aš atsiprašau kolegų buvusių žinių radijoje, aš manau, kad jūs irgi neblogi. Ir aš peržengiau save ir aš padariau ir aš per kapitą, aš spėjau, kad aš crowdfundingo požiūriu, ta prasme, buy me a coffee, contribui, patronas, aš per kapitą uždirbu turbūt daugiausia. Nežinau, Skirma Malinauskas bus mano laidoje, po ryte aš jau paklausiu, kiek jis uždirba. Bet, nes mes, pavyzdžiui, su bačiuliu patronas mūsų turi daugiau, ten 6000, jau ten 200 žmonių. Bet mes dalinamės dėsi su Audrium. Mano vieno patronas 3500 ten su kapeikam. Bet ne visi mokantis, turbūt, nes dabar patronė kažkaip ten gali būti. Visi mokantis. Patronė pats mane visi mokantis. Okay. Ir mokantis mažiausiai 5 beje. Tai jūs suprantate, kiek aš daug. Taip, mes... Aš tiesiog neturiu kur dėti pinigų. Aš perku namukus visokios, aš perku... Visokios šūdus. Vidinis atėjo toksai. Bet aš manau... Ne, aš labai svarbus momentas, aš tarp kitko, kalbant apie pirkimą, aš gana dosniai aukoju, be, ir paskutinis dalykas, ką aš sutaręs esu su vienu mūsiškiu tenai, su Rimu Armaičiu. Tas, vadinkim, kontroversiškas, nes mes anksčiau rėdavomės, bet jisai tai, kas daro, yra šventa. Ir aš po mūsų vieno apsižodžiavimo dėl litvinistų, mes kažkaip radom, žodžiu, įsipareigojau šiam jų būriui nupirkti prabangų, gana nepigų daiktą, naktinio matymo kažkas tokio. Tai aš turiu kur dėti pinigus jam. Aš manau, kad tavo sėkmės, aš asmeniškai tikiu, kad nemaža tavo sėkmės priežastis yra tai, kad tu, kaip tave bevadintų, pagarbiai žiūri į pašnekovą, kai tu pasikvieti jį į savo laidą, bet kur. Jau gali būti toliau personažas. Ir tas turbūt irgi garantuotų žiūrimumą, bet jau kitokį. Kodėl tavo toks pasirinkimas buvo? Aš visą laiką norėjau būti... savim, kai kalbu su žmogum, kuris man yra įdomus nuošėdžiai. Ašgi niekad nesikviesdavau laidą žmonių, kurių aš nenoriu matyti. Yra buvę atvejų, taip, žinių radijų pas mane buvo ir Širinskė, Nekėdė ir Karbausas. Bet tai buvo pati jų pradžia. Tai, kitaip sakant, duokim jam šansą, galbūt tai bus naujoji kažka tikra kairė, kurios Lietuvoje trūksta, ir mes iki šiol neturim normalios kairės. Ir šiandien aš jų tikrai nekviešiau, nes jie yra vis dėlto gyvuliai. Karbauskis yra absoliučiai antivalstybinis veikėjas, Širinskė yra, kaip pati įrodė, politinė prostitutė. Tai yra dugnas. Ir aš juos kviečiau dar nemažai dalim dėl to, kad radijas sako, gal galėtum, žinai, jie dabar yra, ką tik laimėjo rinkimus, okei. Okay. Bet šiaip į man, tai čia išimtis yra. Aš susą pagarbą mano draugui Andriui Užkalniu, aš nesmatu, kaip jis galėjo kviestis gražulį. Čia yra užibis, mano vertinimu. Tu negali... Čia yra pinigai? Nežinau. Šio konkrečio atveju turbūt, žinai. Tu gal geriau žinai. Koldūnai, atvaizdai ant koldūnų, tai ne. Gal, aš ne? Nežinau, aš nežinau. Galimai, sakykime. Galimai, ir tas, aš neginu jo, aš nežinau, kaip ten iš tikrųjų yra. Arba ten, pavyzdžiui, Zuoką kviestis. Nu, man Zuokas yra... Visų pirma, daug kas pamiršta, kad Zuokas buvo tas, kuris visom keturiom priešinosi sovietinių artefaktų nuėmimui nuo tilto. Ar to nepakanka? Nu, pakanka. Visa kita, kad jis ten galimai vagis, tai ten jau kažkokia... Ne, negalimai teismo įrodyta. Taip. Kriminalinis susikaltėlis, tai. Aš jau turiu skundą iš Širinskienės, turiu iš Gražulio, turiu iš Zuoko. Ką tu čia dar minėjai? Karbauskis. O čia labai daug žmonių buvo per šitą pokalbį. Ne, šitą mažyčiam segmentukę. Zuokas, jo, aš nesinai mačiau tavo sieną, kad jau jis irgi įėjo tą, įsėdė tą bandwagoną. Galvėjai, matai, ką darysi. Tai kodėl, jo, kas nutinka tiem žmonėm tokiam, kaip tavo vertinimu, bendravai su politikais, nežinau, kaip Remigijų Žemaitaitis, Gražulis, aš tik kiek pamenu, jisai buvo keistas. Bet kas nutinka atsakėms žmonėm, nes, pavyzdžiui, ypatingai ir apie Rūtą Jantinę yra sakę žmonės, kad ne anksčiau normali buvo, normalus žmogus buvo. Ir tada išpratėjo. Highly unlikely. Bet gal, aš labai atsimenu labai labai seniai. Kas nutinka tiem politikam, kurie atrodo visai normaliai, atrodo elgesi ir... Tai aš paaiškinsiu. Dėl Jantinės, aš niekad nepamiršiu, aš labai gerai atsimenu. Čia tie laikai, kai jinai buvo jauna ir dar normali, tai mes tada buvom su Šapausku pakviesti, tai buvo 96 metai, radio šaulėlinė laida tik iš bujo ir buvo didelis hitas. Mus pakvietė ta žurnalistinė bežiūna, kaip jisai, kur Bobo apsimesdamas rašė komentarus, nu koks tiek to, jis jau senas gal. Ir buvo Janutinė tokia, ir mes ten turėjom tą laidą ir jie mus ten kamantinėjo, ir aš pastebėjau staiga, kad Janutinė turi tai, ką jinai ir turi. Jinai, aš pasakiau kažką apie Mozartą.
Ir jinai išvartė, jinai padarė tą straw man, reiškia, logikos klaidą, argumentacijos klaidą. Ir jinai pasakė, kad aš pasakiau apie Mozartą tai, ko aš tikrųjų nepasakiau. Ir jai turbūt tas iš tikrųjų susišvietė. Aš turiu minį, kad ten ir aš varžtė atsisukė. Tarp, jinai dėl to tokia patologinė melagė. Tai čia nedarykim klaidos dėl Janučių, nes jis laik tokia buvo, aš jau tokia atsimenu. Tai o kas su politikais atsitinka, tai o kas atsitiko su Žemaitaičiu? Jis laik buvo Žemaitaitis. Gražu, jis laik buvo Bežionė. Jie vis laik tokie buvo. Ir jeigu klausimas yra, kodėl jų randas ir jie patenka ir kodėl jų šis yra, tai dėkokim. Dėkokim medijos kanalams ir laidoms, kurie juos vis laik kviesdavosi. Ir čia yra akmenukas Sauliaus Bartkus daržą, Sauliu, tikrai tau galiu akis tai pasakyti. Padarai negerą darbą duodamas eterį iš tiem žmonėm, iš Ustauskui panašiai. Kitas dalykas... Tokių žmonių vis laik yra ir ne tik pas mus. Nu, pavyzdžiui, Korbinas Britanijoje, tas jų, reiškia, leiburistų. Taigi jis atvirai pro-palestinietiškas, tarsi ne tai, kad Palestina turi būti laisva ar dar kažką, bet jis yra pro-hamasiškas, iš esmės. Ir pro-rusiškas yra. Taip, šia Britanija, tarsi, žinai, antros opozicinio, tai prasme, vienos iš dviejų partijų lyderis. Yra gyvulys, Žemaitaitis, dar blogiau. Buvęs lyderis. Nu, Bet Nigelas Faražas irgi tada galės sakyti tas pas. Melavo visai tautai atsistojęs apie tai, kaip viskas bus gerai pabrėksto. Po to kitą dieną ryte jau sakė... Nu, tai prašau to pavyzdys, mes nesam kažkokie išimtiniai. Aš niekad pamiršiu, kai mirė Thatcher ir aš mačiau komentarus, kuriuos rašė Britai. Britai, suprantate, tai nu, visuomenė, kuri praėjo ilgesnį kelią demokratijos vieškeliais ir tarsi būtų... Nu, tarsi būtų protingesnė, bet aš mačiau komentarus, kurie buvo nekuo geresni negu mūsų Delfio komentarai. Tik mažiau punktuacijos klaidų. Bet jie dergė, sakė gerai, kad nudvėsė šitą raganą, taip jai reikia. Taip, sakė, tokio lygio, ir tai buvo Britai. Tai aš turiu, internetai išvedė į viešumą, apšvietė pakampės, kuriuose pilna žiūrkių. Bet o gal nėra taip, kad ir išdresėja žmonės taip yra? Nu, tas irgi yra. Tos pačius komentarus, nes kitus, žinai, kurie, vat, kaip sakai, senės, ne, dabar susikūrė Facebookus ir įsidrasė. Jums dar biškai nelabai kartai žmonėms, kurie neturi kompiuterinio raštingumą, biškai supranta, kas yra socialiniai tinklai, kas tave mato, ką tu darai. Tu galvoji, kad aš esu savo mažam kambarėlį, savo mažam kaime, parašiau žinutę, net kaimynė gal net nepamatė, ką aš mačiau, o gal ir matė, aš su ir taip tą patį šneku. Bet nesupranta ne to, tos tokios, žinai, ir atsiranda tokia perdėta drąsa. Jisai šiaip atsistotų staiga prieš... Minė žmonių ir vargu, Bauer pasakytų. Tai čia kitas pats atvejus, kai pričiumpa, kaip ir mano minėtas, pavyzdžiui, kai pagaliau pričiupa pagal IP adresą, atrado, kad tai Kauno Vatnikas, tas, kuris mano tėvo ir mane šmeijo. Tai ką tu kaip jis ten apgailės tavo, kaip jis gailėjas? Netyčia, taip iš tikrųjų. Ne, turbūt netyčia, žinai. Būtų ten gudresas, tai sakytų ten katė, nes Ragelskis, kiek žinau, šitokiais būdais ginasi, vaikai gal ten parašė, žinai. Tai taip, tu teisus, yra tas nebaudžiamumo momentas, kompiuterinis neraštingumas, internetinis neraštingumas. Nesupranta, kaip tai vieša yra. Aš atsimenu, mes patys nesupratom, kaip tai vieša yra. Mano ten pirmieji įrašai, kai pagauti Solomono buvo ta kampanija, kurią aš pradėjau antigrafyti, tai čia buvo 10 metai. Tai mane, jūs neįsivaizduojat, kiek mane užsipuolė tų vandalų, tai baisų žmonės, ta prasme, ten linkėjo mirties man, mano šeimai, ten visiems, reiškia. Ir kažkuriam iš jų aš atrašiau atitinkamai, su keiksmažodžiais ten, reiškia, panašiai. Tai čia buvo laikai, kai iškart Delfiai pasigavo ir tą idėją, koks Romanauskas blogas. Dabar tu gali tai daryti, tik metą tai užbanis, tada buvo, žinai. Tai aš tada irgi nesupratau, kaip tai viešai yra, aš nesuvokiau, kaip tai, iškart sekančią dieną Delfiai rašo Romanauskas keikis. Čia kažkas labai netikėta. Na, bet žinot, vis tiek kažkaip kitaip suvokė mane, tai žavi tie žmonės, kurie susigalvoja nikneimą kokį nors ten žibutę, nesvarbu, bet viršui tu matai tikrą pavardę. Yra taigi, žiūrėkit, aš buvau išrišęs, aš turiu dar skrinšautą kažkur. Viena iš paskirų mokytojos Astros yra tas viršui HTTP milda nesvarbu. Rimtai. Rimtai. Aru? Nas. Jo, šitie. Mačiau mokytojo Astro panoramui, tai mes ėjom su žmona ir žiūriu sėdėti. Aš galvau laidoj žinių, aš irgi jau galvau. Ja, prie kaip centri. Tai mes laidoj jau nebūtų labai kažkas naujo. Ir sėdė tas keistas žmogus. Bet ne panoramui, nu. Per maršo piketus. Jinai kažkaip pamiršusi, kaip jinai manęs lojo Facebook'ose, kad aš labai labai blogai jis man darė taip. Rimtai. Nu taip. Nu tai aš kažką... O ką tu darėjai? Aš kažką klakvį pradėjau pro šalį. Tai ką? Ko jūs mane žiūrit? Žiūrim, ar dar... Vėl. Atsiprašau, aš neišjungiau. Aš sakai, ok, Google. The air alert is over. Klausyk. May the force be with you. Oh. Gerai, ne? Aha.
Graži pabaiga. Brace for impact. Ne, mes čia iš tikrųjų šiaip žinai, jokas jokais, mes tikrai labai smagiai praleidom laiką, Algi, ačiū tau. Ačiū. Bet to pačiu metu va, žmonės paraleliai už 400 tūkstančių kilometrų, ne, nu, 400 tūkstančių tam tarpį kilometrų gavo. Nu, tai va, sakau. Jeigu per Baltarusiją nevažiuoti, jeigu važiuoti gavo, mažiau. Gavo pavojų, kad reikia lysti, kaip sakom, ir saugotis. Mm. Tai biškai taip gražinai tokią leibę karstą kartą. Mm-hmm. Tai ačiū dar kartelį, Algi. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Ačiū labai visiems. Ačiū ir Vilniaus universitetui, kuris mums leidžia dar naudotis Joachimo Lelevelio salę. Galima įkišiu trigrašį šitą vietą. Mm-hmm. Tai įkišiu trigrašį. Žiūrėkit, Vilniaus universitetas yra tas universitetas, the universitetas. Absoliučiai logiška ir kitaip ir negali būti, kad universitetas irgi rašytinas didžiaja. Kaip, pavyzdžiui, Rita Miliūtė, rašomos abi šios menvardžio savokos didžiaja. Ir Rita, ir Miliūtė. Bet Vilniaus universitetas, Vilniaus aišku didžiaja, nes Vilnius, o universitetas mažai. Kodėl? Todėl, kad taip sugalvojo durniai. O durniai nukopijavo, nukopipeis nuo šitą tradiciją iš rusų. Nu, iš kurgi dar. Ir kartais netgi su žmonėm, kuriuos tu liktai gerbėjai, tu turi tą ginčą ir sako, ne, ne, turi būti mažai universitetas. Kodėl? Čia yra tikrinė savoka iš dviejų žodžių. Na ir viskas. Tai naudodamasis progą ir dėkodamas už šias nuostabias patalpas su neįmanomu akustiniu treatmentu ir dėkodamas to pačiu garsistui, kuris padaro po to dereverbą, aš norėčiau atkreipti dėmesį gerbiamas rektoriaus šio nuostabaus universiteto, kad jūsų universiteto pavadinimas yra tarsi parašytas psichiškai nesveiko šimpanzės. Jūs puikiai suprantat, jūsgi protingas bičias esat ir dar istorikas, kad žodis universitetas Vilniaus universitete šitoje tikriniai savokai turi būti rašomas didžiaja raide. O jeigu jums kalba jobai sakys, kad čia turi būti mažuoji, nes siūskit juos paskui rusų laivą. Aš atsiprašau tave persaukiu. Viskas gerai. Aš tik norėčiau paklausti, jeigu mus čia iškraustis, mes galim pasitikti. Galite važiuoti pas mane tada. Ačiū tau labai. Aš jūs akomoduosiu. Gerai, nes mes šitą tikiuosi įrašym. Ačiū dabar kartelį visiems, taip pat ir mūsų remiantiems labai dėkoju. Ačiū jau penktą kartą lygi tau. Ačiū Birutė Rita ir iki. Ai, nepamirškite pasuskraibinti mūsų kanalą, jau labai nebedaug liko iki 10 tūkstančių. Iki. Jūs valgo tą šūdą, kur čia iš varškėčių. Gerai, aš lėkiu kebrą.